Sveiki, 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 čia turim antigeną bičą, nerealų. Šiandien svečiuose, vos nenukrito kamera. Šiandien svečiuose turime unikalą žmogų, asmenybę, vyrą, vyrų vyrą. Neperdėk, neperdėk. Gerai. Audiotekos.lt įkūrėja. Kaip tai pristatyti? Taip, aš esu Audioteka.lt įkūrėjas. Paprastai. Aurimas. Aurimas Mikalauskas. Mikalauskas. Taip. Turime labai tokį vyrišką pokalbį, labai tokį aišku. Žiūrės, ką mes čia veikiam? Geriam su tim kavą. Šiaip gal pradžiai tiesiog norėčiau... Tu žinai, kad aš kavos negeriu. Tai, kad aš geriu arbatą. Kodėl tu geri arbatą? Aš klausimus, kodėl aš negeriu kavos. Iš tikrųjų, gal arbatą ir geriu dėl to, kad negeriu kavos. Sako, kava labai, labai rūkštinga. Nu, nieko tokio. Nieko tokio. Gerai, prie reikalų. Prie reikalų. Visi, kas yra tau, tau manimo, yra tau vyras? Nu, tebu ne, vyras nėra idealas. Aha. Vyras sukurtas kažkoks tai, bet tau manimo, va, nu, šio laikinis, kas yra vyras tau manimo, koks jis yra, gal koks turėtų būti, arba kaip tu jį matai šio laikinį visuomenį, nes jis kažkas buvo vienoks, taigi per dešimtmetį, 20 metų jis pasikeitė, kaip tu matai visuomenį? Koks sunkus klausimas iš tikrųjų, nes aš įsivaizduoju, kad, nu, anksčiau iš tikrųjų jo, vyras buvo tas provideris, žinai, tas, kuris aprūpina šeimą. Ir tas, nu, buvo labai, labai ilgą laiką, tas, kuris pagauna grobį, parneša namo, žinai, kuris galiausiai uždirba pinigus. Bet, manau, čia nuo kokio turbūt antro pasaulinio karo šitą situaciją labai labai pasikeitė. Ir moteris išmoko, nu, kaip išmoko, jis, aišku, turbūt visada mokėjo, bet žymiai fainiau buvo, kai vyrai tą padarydavo. Bet išmoko ir net ir pajuto galę tame, kad tam tokia karjeroje, žinai, augime tokiam socialinėje erdvėje ir taip toliau. Ir tikrai manau, kad vyrai didelė dalim dabar yra pasimetime. Prasme, jeigu moteris gali dirbti, gali uždirbti tiek pat ir daugiau pinigų. Daugiau nenai. Jo, gali užimti aukštesnės pozicijas. Ir aš nesakau, kad visa tai yra lengva padaryti. Prasme, tikrai moterim irgi yra iššūkių, kad visą tą pasiekti. Bet tai jau yra įmanoma. Ir tas visas lyčių lygybės klausimas, jisai tikrai visopėja ir moterim, na, aš bent jau taip tikiuosi, kad darosi vis tą padaryti lengviau, bet vyram, aišku, iš kitos pusės darosi sunkiau suprasti, kas yra tada tas vyriškumas, kur yra vyriška stiprybė, kuo vyras dar yra reikalingas moteriai, jeigu taip kalbant apie, žinai... Kuo jis gali padėti? Jo, kuo jisai yra naudingas santykėje, ar iš tikrųjų reikalingas, ar jisai... Nu, kur jo vieta ir aš... Aš manau, kad čia tik mano toks pamąstymas, kažkaip prisimenu, skaitant istoriją, prisimenė tokias buvo inkvizicijos. Taip. Kaip moteris degino realiai... Kaip ir juokingiausia, kad Europą išdegino pačias gražiausias, pačias įdomiausias. Ir manau, kad atėjo laikas, kada moteris tiesiog gavo galimybę laisvę šiame pasaulyje reikštis ir jos reiškis. Klausimas, kur vyrai? Nu, sporto klube viskas ok, ne? Nu, bet tu pats matai savo aplinkoje, kad moteris, pavyzdžiui, aš matau verslo atžvilgiu, ne? Kad moteris kuo toliau užiminėja vadovo poziciją, direktoriaus poziciją, generalinis direktoriaus poziciją ir atlieka ne ką blogai negu vyras, bet ką daryti vyrui? Labai geras klausimas. Vat man tiesiog įdomu, vis kituo, tiesiog ką daryti vyrui už. Tikrai, tikrai ir opus ir svarbus klausimas ir man iš tikrųjų, ilgą laiką kažkaip, gal aš to klausimo net nekėliu, vat, kaip mes prieš tai kalbėjom truputėlį, kad ir santykių klausimas man buvo, nu, nebuvo opus gal taip pasakym, bet atsitiko taip, čia gal aš labai detalės nelysiu, bet realiai mūsų santykiai su žmona per gan ilgus metus, nors sako, atrodo jaunas, bet iš tikrųjų mes su žmona neseniai atšventėm 10 vestuvių metinės ir švesim, kitais metais švesim 20 draugystės metinės. Tai tikrai daug laiko mes jau buvom kartu ir mūsų santykiai iš tikrųjų labai pradėjo, kaip čia pasakyti, blogėti. Žinai, vat tas dingo meilė ir mes kaip ir
tą sunku iš tikrųjų identifikuoti, nes man, žinant ten tokius, kaip čia pasakyti, stereotipus, ne, tuos, kad, nu, normalu, meilė ten trunka, ten 3 metus, metus, gal 5 metus, bet paskui viskas tampa normalu. Nu, tampa norma, žinai, nusivažiuoja. Ir dėl to aš tos santykių temos kaip ir nekėliu. Man atrodo viskas ok, žmona mačiau, kad jai taip neatrodo, jai tikrai jau kažkas, nu, sviravimai, žinai, visokiai, ta prasme, jau matosi, kad santykiai yra blogi, nors viskas kaip ir normaliai, mes nesipykstam, žinai, nesibaram, nesiskiriam ir taip toliau, bet viskas yra normaliai, o turėtų būti nenormaliai, turėtų būti super. Keičiasi, vis dėlto tas, aš galiu pasakyti iš savo patirties, tikrai, kad nu, antra santoka ir pats matau, kaip gyvenimas dėliojasi ir kad... Ateina, tu supranti, kad turi partnerį, su kuriuo turi gyventi ilgą laiką, bet ne dėl to, kad tu priverstas, bet dėl to, kad tu yra gera. Ir kai tą santykį sugebi išlaikyti, tada abiem nekilo problemų dėl ko konfliktuoti, pykti. Tai labai teisingas gai, mes nesipykstam, nėra dėl ko pyktis, nu, bet visi kažko trūksta. Ir tada ieškai to atsakymo, kaip padaryti, kad vienas kaip laimingų. Atrodo tokio, vat, rytetniši kokteilį, ne, žalia, žiūrėk, kokį nors kokteilį su vaisių žmonai, jinai laiminga, vat, kaip tu, vat, visiek pamaloninė savo moterį, kažkokią dovanėlį turbūt įtikį, visiek, kad iškart pražįstame. Visada atrodo, galėčiau ir dažniau pamaloninti, bet aš, žinai, norėčiau gal dar šiek tiek grįžti prie tos linijos, kurie ėjom jo, ir tiesiog, nes kaip aš apskritai atsidūriau toj temoj, vyras, moteris, ir kodėl santykių tema iš viso yra svarbi ir vyram. Nes aš kaip minėjau, aš kaip ir nepastebėjau nieko tokio, atrodo, nu gerai, toliau važiuoji, dirbi, darbas, tikslai ir visa kita yra svarbiausia, man tuo metu taip atrodė. Bet pastebėjau, kad viskas pradėjo griūti. Prasme, atrodo, turiu fainą veiklą, audioteką, ne, įdomu, tikrai ateinu, bet nėra energijos. Prasme, dingsta ir mažėja jos ir nesuprantu, kas darosi. Ir aš tada pradėjau, nors kaip ir daug audio knygų tuo metu jau klausydavau, tobulėjimą, man tobulėjimas yra apskritai, nu, prasme, ir manau, tiek vyram, tiek moterim, iš tikrųjų, tobulėjimas turi būti, nu, labai labai aukštai, jo, nuolat, šiandien nuolat turi mokytis, dėl to aš va pasipuošęs, nes man vis rugsėjo pirma, rugsėjais yra, nu, primena apie tai, kad mes visą gyvenimą mokomės, žinai, ir tai yra man didžiulė šventė. Ir, bet aš niekada nesimokiau apie santykius, nes man tai atrodė, nu, man viskas gerai, natūraliai kažkaip santykiai turi klostytis, vyras, vyriškumas, moteriškumas man nerūpėjo. Ir... Kai pamačiau, kad viskas griūna, pradėjau vaikščiot pas coachingą. Sakau, nu, come on, padėk man susitvarkyti finansiškai, ten verslą susitvarkyti ir taip toliau. Ir sako, okei. Nu, ir mes pradėjom kalbėti ir po pirmos sesijos viskas atsirėmė į santykius. Čia sako, nėra gerai, vyriškumo klausimas buvo iš karto išlindo ir aš tada pradėjau rimčiau šiek tiek žiūrėti tą klausimą. Nu, okei. Aš kadangi einu dažnai per knygas, nu, man knygos padeda atrast, paieškokim knygų tą temą. Susiradau vieną iš pradžių moters rašytą knygą apie tai, kas yra moteriškumas, nes tarsi man nuo to norėjusi pradėti. Supratau, kad nieko nežinau apie moteris. Ir buvo toks labai įdomus momentas. Iš tikrųjų, skaitau knygą apie moteris. Ir, nu, pusę dalykų kaip ir priimu, nes, nu, galbūt atrodo, taip turėtų būti tiesa. Bet pusę dalykų taip, nu, sakau, ne, šito negali būti. Ir aš ją visą perskaičiau ir antrą kartą grįžtu prie tos knygos, jau, nu, jau kaip ir gavęs visą tą medžiagą, savo pasidalinsiu gabalėliai su žmona. Ir sėdžiu, skaitau keletą pastraipų žmonai, sakau, nu, pažiūrėk, ką čia rašo, tipo apie moteriškumą, sakau, man atrodo, čia biški, žinai. Ir aš skaitau, žinai, ten pažvengdamas, tai toliau, ir atsisuku į žmoną, ir žmona, žinai, ašarose. Ir jis sako, kaip aš svajoju, kad tu kada nors pažiūrėtum, taip į mane, žinai, kad tu, nu, tokį dėmesį parodai, kad tas žvilgsnis pas mus dar būtų, žinai, ir aš tada supratau, kad aš tikrai nieko nesuprantu apie, kas yra tikras vyras, kas yra moteris. Ir pradėjau kapstyti giliau, pradėjau ieškoti rimtesnių knygų, daugiau knygų mokytis ir tiesiog supratau aktualumą tos temos ir nu, taip jeigu jau sutrumpin dabar, tą visą kelią, tai kai susitvarkė, pradėjo tvarkyti santykiai, natūraliai visa kita, pradėjo tvarkyti santykiai su sunum, pradėjo verslas tvarkytis, atsirado galimybės, tiesiog pradėjau pats daugiau energijos turėti ir viskas vėl grįžo ir aišku, žmona visiškai
patenkinta, džiugi, jį pati pradėjo dar labiau skleistis kaip moteris. Nes čia aš dabar nežinau, kiek mes giliai į tą vyriškumą, moteriškumą galim lyst, nes ten yra kiek tai nerealus. Aš manau, kad iš tikrųjų tai, kaip pagalvos, tai labai paprasta. Ne? Santykiai atrodo labai elementarus dalykas, nes mes paprastai, kai vyrai metamės kur į veiklą, į verslą, bet pamirštam, kad už mūsų nugaros yra mūsų didžioji, kaip pavadinkim, pilis, kurią pamirštam. Jo, jo. Ir atrodo, kad vien tas finansinis saugumas yra tai, ko užtenka moterį, kad ji tą pajaustų saugumo jausmą šeimoje. Kai realiai dabar, kai moteris yra veikianti, jei visai, ne, nu, bent jau at aš kaip aš įsivaizduoju tą vyriškumą, dabar jau atsakant tavo klausimą, kurį tu uždavi pačioj pradžioj, tai vyras yra santykė, tas žmogus, kuris gali padėti, kuris gali būti. Vyras savo buvimu, bet tokio tą ramybę, tvirtumu, savo krypties žinojimu, tuo tikslingumu ir gali būti vertybė santykiuose. Nes moteris yra natūraliai, kaip čia pasakyti, gamtiškai, moteriai išbūti kryptingai yra žymiai, žymiai sunkiau. Dėl to, kad pas ją yra vien natūralus ciklas 28 dienų, per kurį hormonų pusiausvyra nežmoniškai pasikeičiasi kūno temperatūra, keitė prasme, ir natūraliai tada vien, nes hormonai didelė dalim formuoja mūsų elgseną, ne, nu, aišku, ir visos neuroninės jungtis ir panašiai, bet nu, tos jėgos, kuri yra hormonuose, mes niekaip nesuvaldysim. Jie viską reguliuoja elgseną, ten, žinai, suduodi moterim tos testosterono bent pusė tiek, kiek yra pas vyrą ir viskas, moteris negali suvaldyti savo agresijos, na, tai yra tiesiog nevaldoma energija. Tai vyras, mano manimu, yra tas stuburas, kuris vat, tuo ramumu, tuo buvimu, moteris šalia jo gali jaustis saugi ne dėl finansinių kažkokių dalykų, žinai, o tiesiog dėl to, kad jis gali ateiti, apsikabinti savo vyrą ir pajausti, vat, kaip jisai iš tikrųjų stovi, o ne yra blaškomas. Ir tuo metu, kai jai yra didžiausios audros, jinai gali ateiti pas jį, ir jisai gali ją apkabinti tvirtai ir jis sako, va dabar man yra gera, aš dabar suprantu, kam tu esi, man reikia, nu, ką mes iš visų esame. Ir tada pajaučia, kaip jai reikia. Gal jisai labai paprastai, kad vyras kaip ir pagrindiniai labai teisingai įvardėjimo, toks ašis arba pamatas. Nepastumsi, nepamėdėsi, bet susidaro man visą kitas įspūdis, nes, pavyzdžiui, netgi vyrų stovyklos aš pastebėjau, iš vyrų pasakojimą, ne, ir daug jų, kai jie nesugebėdo valdyti savo emocijų, žinai, tie tiesiog savo moterį rėkdavo, staugdavo, elgdavosi labai nepagarbiai, ir tai parodo, nu, nelabai vyriškus dalykus, o nesugebėjimą susivaldyti savo, tiesiog savo būsinę, savo moterį, visą pyktį išlieti ant savo moters, vietoj to, kad galima pykti išlieti visai kitais būdais. Tai jo, ir čia manau, dažnai, aš manau, pavyzdžiui, kas liečia pykti, aš ilgą laiką dariau didžiulę klaidą, nes aš įsivaizdavau, kad, nu, kad emocinis intelektas tai yra gebėjimas neparodyti savo emocijų. Kas realiai, jo, yra, nu, ta prasme, tu tada kaip kempinė, sugeri visas emocijas, ir, bet jos niekur nedingsta, jos yra tavyje, verda, kumpuliuoja, ir tu galiausiai tiesiog pratrūksti. Ir mano tie pratrūkimai jie būdo labai reti, kas gali būti 2-3 metai, ramu, žinai, sugerinėja ir tada pratrūksti, bet jie būdo tokie visiškai lyg ir iš nieko, jo, sprogsta atominė bomba. Tai aš manau, čia reikia, žinai, šito nesmaišyti, nes mokytis emocinio intelekto vyram yra žymiai net svarbiau negu moterim. Nors jeigu, kad aš neseniai mokiausi emocinio intelekto ir dabar verdu toj temai, tai matau, kad pagrindė moteris ateina mokytis emocinio intelekto. Aišku, nesakau, kad jam tai nėra svarbu, bet vyrai yra vyram emocinis intelektas yra absoliučiai, absoliučiai svarbus. Ir tos emocijos jos vis tiek bus, bet vat, kaip sakai, reikia išmokti jas išlieti, išgyventas emocijas, bet ne, nu, aiškiai nukreipti ten, kur, kaip sakai, kur jom yra vieta ir laikas. Ir čia, aišku, daug dalykų yra atvirumas su moterim, gebėjimas išsakyti tą savo emocijas, bet ne parodyti, žinai, per kažkokią agresiją, nes jos, aišku, bus. Vis tiek vyras nėra tas, ar kai aš kalbu, žinai, apie tą stuburą, ramumą, tai nereiškia, kad, nu, bet vėlgi, tu sugeri emocijas, žinai, tarsi tau nieko. Ne, vis tiek turi gebėti kalbėti apie tai, gebėti išlieti, mokėti, bet išlieti, vat,
kaip sakant, laiku ir vietoje, ir kad, kad moteris šalia tavęs visgi jaustųsi stipriai, net jeigu ir mato, kad tu turi emocijas, tu esi gyvas, čia yra vis tiek svarbu. Man tai primena, žinai, vyra toks kaip medis, žinai, įsišaknies į žemę. Aha. Ir vėjas, moteris kaip vėjas, žinai, pablaška, jisai palinguoja, bet jis išlieka toliau stovėti, arba jisai išvirsta su visom šakim. Jeigu geras audrus užėjo. Dar mes kalbėjom tokį įdomų dalyką, kad apie knygas, ne? Aha. Apie knygas vyrams. Ir mes kalbėjom, kad tu užsiimsi vieno tokių labai gerų projektų ir gerų švietėjiškų dalykų, tai yra audio knygą. Padarysi audio knygas vyrams, reiškia versi iš anglų kalbos į lietuvių kalbą. Ir tai pagaliau Lietuva pasklys daug daugiau, nes nu, kiek padomėjosi apie audio knygas grinai vyrams, jų yra nu, labai mažai. Nu, čia tik tai iš mano pusės. Tikrai. Lietuvių kalba, jo, yra. Užsienio kalba yra šiek tiek išleista knygų, bet lietuvių kalba labai mažai. Ir apskritai dar Lietuvoje mažai kas tą temą kalba, bet bent jau mano pastebėjimas yra, kad būtent šiuo metu, prieš kokius 2-3 metus, prasidėjo toks rimtas sujudimas šitoje temoje. Aš manau, kas atsitiko, tai tiesiog, kad vyrai pradėjo pamatyti tai, kad moterim nereikia tokių vyrų, kurie nėra iš tikrųjų vyrai, ta prasme, moterim, net ir stipriom moterim, kurios labai veikia, jom vis tiek reikia šalia vyro, bet jom nereikia to, nežinau, mazgotės vyro, kurį galima... Labai geras žodis, mazgotė. Jo, jom reikia kaip tik vyro, kuris gali nebūtinai finansiškai būti ten stiprus, žinai, išlaikyti, o tiesiog vyras, kuris gali būti stuburas, kuris gali padėti joms surintuoti tada, kai bus kažkoks, žinai, emociškai sunkesnis momentas. Tai... Aš pats, pavyzdžiui, susiduriu ir gaunu daug laiškų, kai moteris rašo man. Elementarys dalykas, kodėl vyrai, kai būna problemos didelis šeimose, nesvarbu finansinės problemos, kažkokios, imasi iniciatyvas labiau moteris spręsti. Realiai, kaip ir turėtų vyras, nu, apsaugoti teritoriją, apsaugoti moters būsiną, apsaugoti jos emocinę būklę, šeimos būklę, vaiko, žinai, kad vaikas gerai jausis ir saugus, bet labai dažnai jaučiasi, kad moteris labiau eina į tą pragarą ir užgesina daugninimu pats vyras, žinai. Aš nesakau, kad tai visur yra, bet tiesiog nu, tų laiškų yra daug, begalis ir ta tema yra labai aktuali ir nežinau, gal kitaip yra, jeigu vyrai ten matot, kad kita situacija dėl to geresnė, tai sakykit man. Bet tiesiog pasižiūrėkite savo šeimą, kas realiai šeimai sprendžia problemas. Man tiesiog užduot klausimą ir procentais įvertinti, kiek išsprendžia moteris problemų šeimos ir kiek sprendžia vyrų. Nesakau, yra daug nusabių vyrų pažįstų, kurie viską sprendžia, moteris gyvena puikiai, ramiai ir tikrai turi savo veiklas. Bet stovyklose, kiek atvažiuoju vyrų, matau visai šiek tiek kitokią situaciją. Ir dėl to knygos tikrai yra reikalingos ir man bent jau, vat aš kaip minėjau, žinai, aš nuėjau pas koučerį, koučeris mane sudomino tą temą, pavadinkim taip, aš pradėjau skaityti ir kadangi mano mokymosi būdas yra per knygas, aš pasiimu knygą ir aš galiu ilgai su ją atlikinėti praktikas, daryti, žinai, tai ką išbandyti, sakyta, tai aš tikiu, kad aš nesu vienintelis, žinai, kam knyga galėtų būti toks kaip įrankis, kuris padės atrasti tą temą, kapstyti ir galiausiai, kai jau pamatysit, kaip tai yra svarbu, kaip tai yra aktualu, tada, aišku, atsiras ir daugiau norinčių tą temą mokyti. Nes yra vat, Rimvydas Židžiūnas, kuris ne vienintelis Lietuvoje, ne? Nu, vat, tu su Driuku, tarkim, kalbėjai, Driukas irgi tikrai dirba su vyrais žinai, tą temą. Daugiau yra, taip prasinti, Driukas, Zizas pradėjo irgi vyrų klubą, ten galbūt jaunesnį, bet vyrų klubo, su kuriais kalbėjo vyras, tikrai atsidarė judėjimas. Lietuvos judimas jaučiasi. Ir aš manau, kad jo, tos knygos padės atrasti, tiesiog dar jiem pradėti, padės ieškoti, ką jie gali toliau daryti, nes vėlgi, knyga yra tik tai toks gateway, žinai, vartai atidarai ir tada jau turi pradėti dirbti su savimi. Ir ne visi gali dirbti su knyga, jam dažnai reikia ir neužtenka to, be abejo, man lygiai tas pats neužtenka, žinai, paskaityti knygoje apie tai, kaip svarbu išlieti pykti ir, okay, supratau, turi galiausiai atlikti praktiką, padaryti tą veiksmą,
išlėjimo. Nu, o čia su ta bėda, žinau, ką aš susiduriu. Galiu pasakyti, vyrai atvažiuojant į stovyklą, kokie 30%, aš manau, kad jie toliau juda. Aha. Jis matosi, kurie atėna vyrų klubus, pavyzdžiui, pabūna vyrų stovyklus, atvyksta į vyrų klubus, arba vyksta į kitas kelionės, arba tiesiog pasiskambina, kurie aktyvus yra. Bet yra tokių vyrų, kurie tas aktyvumas nėra didelis. Norėtųsi jų, kad turskai praktika neliktų tiesiog kaip praktika. Gavau žinias, okei, čia išlėjau pykti, susitvarkiau, grįžau stovyklus laimingas. Kas po to? Toks vyrui labai svarbu išlaikyti tą judėjimą. Čia tas pas, kaip mes kalbėjom, keltis 5 ryto arba 7 ryto. Tai nusimuš nuo 5 ryto iki 7 ryto, žiūrėk, tas vaikintas 5 galiu ir 7 atsikelti. Čia labai lengva, nu, į tą paprastumą labai lengva nueiti. Labai lengva į silpnumą nueiti dar lengviau. Bet pagalvokit patys, kiek moteris, žiūrėkit, moteris prižiūri vaikus, moteris augina vaikus, moteris ten tobulėja, mokymus dalyvavo moteris. Siunčia man kebra nuotraukas iš ten, kur vyrui, ten jo, iš Indijos, ane, kur daug įvairiausiai jogą užsiminė. Ten moteris. Draugas atsiuntė nuotraukas iš sufijų, žinai. Nu, ten žiūrės vyriška praktika. Jo, ten žiauri vyriška praktika. Ten moteris. Plaukit, mėly vyrai, kur mes. Ne, aš nieko prieš mus neturiu, bet aš tiesiog, kad nu, šiek tiek susijudintų šitoj vietoj kažkokią nors dalelį, nors mikro dalelį. Aš taip įsivaizduoju, žinai, kas atsitinka. Nežinau, čia visiškai mano tokia hipotezė, bet moteris pajunta, kad nėra nu, tarkim, šeimoje. Jinai jaučia, kad yra tam tikros vietos, kurias tikrai žymiai lengviau gali užpildyti vyras. Ne? Bet kadangi to neatsitinka, tai ką jom daryti? Jos tada pačios galvoja, okei, kaip aš galiu kompensuoti šitą dalyką, nes nu, tam, kad būtų pusiausvyra, kad jinai jaustųsi stabiliai, jinai turi visgi gauti tą, turi saugumą gauti, žinai, tiek finansinį saugumą, jeigu galbūt, žinai, kai kuriuose šeimuose irgi paprasčiau vyrui būtų tą užtikrinti, bet jeigu vyras neužtikrina moteris, kažkokiu būdu saugumą turi gauti, tai jos tada jinai tas praktikas ir tiesiog kompensuoja tai, ką vyrai. Bet čia vėlgi yra žinai, ir kita, gal ne visai kita medalio pusė, bet toks perspėjimas, kad tam, kad vyras taptų tikrai vyriškas, tikrai reikia sunkiai dirbti. Ne? Reikia. Moterim, kad jinai, vat, ta prasme, kokia aš įsivaizduoju moteriškumą, vat, tą tokį plaukimą, žinai, su gamta. Nu, moteris yra gamtiška ir jinai nu, turėtų turėti galimybę tiesiog plaukti su gamta. Jai tiesiog reikia išmokti kaip tik nieko nedaryti momentais, tiesiog atsipalaiduoti. Bet jeigu nėra vyro, kuris ją gali vat, kaip upės krantai išlaikyti tuo metu, kai jinai plaukia, tai jinai niekaip negalės atsipalaiduoti. Ir dėl to moteris dabar jinai turi išmokti ir tapti upe, kuri plaukia, ir būti krantais, kuri palaiko tą upę, kas yra tikrai sunku, aš net nebėjau, kad moterim dėl to tik streso lygis žymiai daugiau iškyla ir aišku, nu, to pasekoje prasideda hormonų pusiausvyrai, hormonų atsiranda ir turbūt tas testosterono pas moteris daugiau negu turėtų būti. Ir viskas sutrinka, bet jau iš tai mano akimis taip žiūrint. Ir aš, tai va, tai, o vyram tam, kad pajudėti, jiem reikia tikrai mokytis, reikia išmokti būti vyrais. Yra ką veikti. Aš galiu taip pasakyti, mano galva, kad evoliucija yra unikali, mūsų kūnai unikalus. Aš sakau, iš savo vien tik tai pėdų supratau, kiek unikali. Per mano pėdą, vien tik vaikščiant po kalnus, visur, per metus pasikeitė nuo 43 iki 44 išmeros per ilgį ir per plotį. Visi batai nebetinkama ir tu supranti, kad kūnas prisitaiko prie bet kokių sąlygų, kaip ir moteris, ne? Nu, jeigu moteris nesijaučia saugiai, jinai susikurs saugumo pati. Ir tai labai jaučiasi, kad, nu, okei, vyrai, nesuk, bet mums duoti, aš pasimsiu. Aš nesakau, kad tai problema vyruose, aš tik kalbu apie tai, kad mes galbūt vyrai per daug atsitraukim nuo to, per daug, ai, moteris patiri spręstis ir daryk kažką tai. Bet, nu, šeimoje, man atrodo, auga dvie. Negali būti, kad vienas auga, o kitas kažką laukia. Arba buvo auga, arba nei vienas. Be abejo, tikrai atsitiks taip, kad ta moteris, kuri eis į visas praktikas, išmoks visų vyriškų praktikų, jinai tikrai pamatys, kad jai vyras yra absoliučiai ne tik nereikalingas, bet dar ir našta, kurią jinai turi rūpintis. Tai čia yra tik laiko klausimas. Žurnaluose skaičiu moteris, daug įvairių žymių moterų, kurios yra įsiskyrusios, kuriomis yra daugiau nei 30 metų, daugiau nei 40.
Nes iš propagoj, sako, ką mums tie vyrai, kai aš atsisakiau vyro, pasinė problemas, baigėsi realiai, aš pradėjau gyventi, keliauti, man atsirado laisvė, čia nieko jokių įsipareigojimų nėra, bet linkuotai nuves, man atrodo, istorija ir laikas parodės, pažiūrėsimės gerą kryptį, pasirinkom negerą, viskaip sakoma, laikas sudėliojo viską. Dar toks klausimas. Mes palėtėme, kas yra vyras, mes palėtėme, kodėl reikalingos knygos, kodėl reikalingos audio knygos. Ką patartum, pavyzdžiui, vyrui, ne? Vis tik jau domėjasi šiek tiek daugiau su moterima, nes santykiuose daug labiau gilinasi. Nu, va, turi bėdų su savo moterima, ne? Kokius tris dalykus, į kuriuos turėtum labiau akcentuoti ir kad šiek tiek pagrėtų jų santykiai. Okay. Nes tu vis tiek kažką tai iš savo perliukų gali kažką. Gerai, žinai. Gerai. Gal, žinai, va toks vienas dalykas, kur pradėsiu nuo vieno, paskui gali būti. Kažkas išsivystys. Tai man labai patiko, va ta knyga, prie kurios aš dabar dirbu, kuri vadinasi lietuviškai, greičiausiai vadinsis Pranašesnio vyro kelias. Pranašesnio ne prieš moterį, čia tiesiog Pranašesnio vyro kelias. Ir vienas iš dalykų, tiesiog skyrius pavadinimas yra Women are not liars, moteris nėra melagės. Ir ten labai fainai patikė, kad nu, pas vyrą, kaip ir viskas aišku, vyro žodis yra, nu, žinai, pažadas. Pasakė, jo, nu, galbūt jis ir to nepadarys, ar ne, bet jau supras, kad sulaužiau žodį, nu, prisidirbau. Mhm. Bet jeigu pasakė, kad ten, tarkim, rytoj padarysiu tą ir tą, vadinasi, bus padaryta, arba nebus, ir jisai prisims atsakomybę už tai, kad nepadarė. Moteris tuo tarpu, moters tiesa yra jos to momento emocinės būsenos išraiška. Prasme, moteris gali, tu pasiūlai jai eiti į filmą, ne? Sakai, nu, tipo, o, einam į filmą, jis sako, ne, nenoriu eiti į filmą. Ir vat tas nenoriu, tai nėra tikra tiesa. Tai yra jos tuometinės emocinės būklės ekspresija, išraiška. Ir jeigu tu tą moterį prieisi, apkabinsi, nu, švelniai paglosis, dar kažką labai gali būti, kad po 5 minučių sakys, nu, davai, einam į filmus, jis sakys, super mintis, varom į filmą, nerealiai. Paprasta. Jo, ir tai net yra, ne tik, čia filmas atrodo toks paprastas pavyzdys, bet žinai, gali būti ir rimtesniuose klausimuose. Nu, tipo, perkam šitą namą, išlaida rimta. Ir vienu momentu tai gali atrodyti, jo, nerealu, kraustomės ten iš vis, žinai, kitą miestą, gal ten iš Vilniaus į Frankfurtą, dar kažką, žinai, perkam namą. Ir kitu momentu jai gali atrodyti, kad ne, ne, čia nesąmonė, iš viską mes čia sugalvojom. Ir tu gali galvoti, nu, kas per nesąmonė, durna. Nu, ta prasme, taip, žinai, būna tikrai vyram, atrodo, kas jie yra, kodėl jie tai daro. Tai man atrodo, čia vat, vienas iš dalykų, ką reikia vyram suprasti, tai kad moteris nei tuo momentu, kai taip sako, nei kitaip jinai nemeluoja. Tiesiog yra, va, toj knygui, kaip autorius rašo, jeigu jį pakeitė savo nuomonę, greičiausiai arba vienu arba kitu atveju meilė netekėjo laisvai, žinai, nėra tekėjimo. Ir tu turi kaip vyras pajausti, ar yra kažkur užsidarimas. Jeigu kažkur yra užsidarimas, tai greičiausiai tai, ką jinai sako tuo metu, tai nėra tiesa. Tu turi neturi būti visišką meilę tuo metu ir pat tada gali sužinoti. Čia kaip, man atrodo, labai gerai, puikiai žino vyrai, kai moteris laukiasi, žinai. Norai, va tai va, tiesiog po 5 minučių to nekenčiu, paskui myliu, verkiu, džiaugiuosi, vėl nekenčiu, myliu, nekenčiu. Ir tu taip tiesiog gali tik tai vieną dalyką, arba priimti, arba ne. Jo, reikia suprasti, kad jo, būtent, tu turi tiesiog priimti tai ir va, kitas dalykas, buvau sugalvojęs kažkokį antrą bekalbant. Ne, ne, tuoj turėčiau sugrįžti prie to. Atsigėrim. Gerai, išgėrim. Ai, antras dalykas, kurį noriu pakalbėti, iš tikrųjų apie moterišką intuiciją. O, įdomu. Ir gal čia toks truputėlį intarpas, bet vienas dalykas, apie ką, žinai, mes kalbam vyra moteris, gal reikėtų turbūt labai svarbiai vardinti, kad tiek vyras, tiek moteris realiai iš tikrųjų turi savyje vyrišką ir moterišką polį. Ir tai abu nereikėtų turi, viską juodą baltą labai, žinai, nukrižiais spalvom. Mes abu turim ir vyrišką, ir moterišką energiją. Būtent. Svarbu tiesiog iš tikrųjų gal, kad tarp vyro ir moters būtų va tas poliškumas, kad tuo metu, kai vyras yra vyriškai būsenai, moteris moteriškai, tada, žinai, įdomiausi dalykai vyksta, bet gali būti visiškai laisvai ir atvirkščiai. Ir tas balansuotumas yra irgi labai svarbi, žinai, viso to vystymosi dalis. Bet prie to, žinai, galima vėliau prieiti. Dabar moteriška intuicija. Tai vienas patarimas,
kuriuo aš vadovaujuosi dabar labai ir rekomenduočiau tikrai vyram vadovautis, tai pasitikėti moterišką intuiciją, bet neprimesti moterim atsakomybės už sprendimą, kurį tu priimi remiantis jos atsakomybė, jos intuicija. Tai yra, nes dažnai vyrai neprisima, nenori prisimti atsakomybės ir jie sako, nu, tipo, kur varma tos to gauti, žinai. Ir jie tada šitą klausimą perduoda moteriai. O moteriai yra, aš nesakau, yra sričių, kuriuose moteris tikrai labai tvirtai jaučiasi ir sako, nu, ta prasme, jinai žino, kad va, jo, varam ten tos to gauti ir jie yra mū. Bet yra moterų, kurios kur kas geriau jaustųsi, jeigu vyras priimtų tą sprendimą kartu su visom pasiekmėm, kurios seka. Jo, nors kartą. Tai man iš tikrųjų šitas klausimas buvo labai opus, nes aš visiškai, nu, ta prasme, kur varam pietaut, nu, tu, kur tu nori. Aš net jeigu pats siūlydavau variantą, aš galvodavau, ko jinai galėtų norėti, ir tada siūlydavau tą variantą, kuris man atrodo yra tas, kurio jinai norėtų. Bet nu, nesivadovaudavau savo nors, bet čia jau kita tema, žinai. O apie intuiciją, tarkim, versle būna, žinai, klausimų visokiausių, kur... Nu, tu stengiasi logiškai išmastyti, koks yra teisingiausias sprendimas. Tai mano rekomendacija, ką aš, kaip minėjau, vadovaujusiu, ateiti pa žmoną ir paklausti, o ką ji galvoja to klausimu. Tik pabrėžiu, neleidu, ne, jokių būdų neprimesti jai atsakomybės už tai ir paskui sakyti, ai, bet tu patarėjai man čia taip daryti, aš taip padariau, viskas susifeilino ir tu kalta dabar, žinai, dėl to. Ne, tu gali netgi nuspręsti elgtis priešingai, nei jinai rekomenduoja, bet labai labai svarbu išklausyti, ką jos intuicija sako ir neklausti jos, kaip tu manai, ką aš turėčiau daryti. O klausti kaip atvirą klausimą, ką tu manai, pavyzdžiui, jeigu tu turi kažkokią partnerystę, ne, nori sudaryti partnerystę, bet ką tu manai apie šitą žmogą? Koks tau jis, ar ne? O ne, kaip manai, aš turėčiau su juo daryti partnerystę, nes toks klausimas moteriškas, o tai aš turiu prisimti atsakomybę. Ne, bet ką tu manai apie tą žmogą, ar tau jis atrodo patikimas, ar kaip manai, mes su juo galim daryti, čia, nu, taip, žinai, eiti iš viso į santykį. Čia labai geras pastebėjimas. Ką palėti, tai atsakomybės numetimas antrai pusėje. Turbūt vyrų vienas irgi iš aktualiausių vieną temų, tai... Nes aš tikrai labai dažnai girdžiu, kai jis sako, bet realiai, sako, aš ne... Sakau, va, užduodu klausimą, tu gerai, turi verslą, kokius dar priimi sprendimus savo gyvenime? Sako, bet realiai, tai aš jokių sprendimų nepriimu. Aš tiesiog, tik va, turiu savo verslę, aš gyvenu, o ten, sakyta, man neįdomu, bet... Sakau, ką tu žinai apie savo vaikus, kokias, kuriems sportuoti, kur, pavyzdžiui, tavo sūnų reikėtų užsimti kuo, kad jo virškumas auktų. Sako, žinai, aš niekada nieko tai nedalvoju. Ir mes dažnai vyrai negalvojom apie tai. Taip. Nes aš kaip vedu dabar berniukų stovyklą, suvažiai berniukų, ir aš su jais kalbuosiu, ir aš matau puikiai, va, kaip atspindi jų gyvenimas, kiek vyras prisideda prie jo, ir kiek, aš nesakau, kad jie neprisideda, jie tiesiog, vieni neturi laiko, kiti galbūt įsiskyrė yra, ne, augina viena mama, arba neturi galimybės, išvažiavęs užsienį, yra daug visokias, bet faktas tame, kad mano galva, į kurią aš turbūt gal nukrypsiu nuo temos, bet manau vis tik čia su vyriškumu susiję. Pats berniukas yra šiuo momentu taip nustumdas. Aš žiūriu, taip vyro augimas, ne vien tik taip suaugusi vyro, bet man labai įdomu evoliucija, kad bus jauno. Vis skiriasi nuo mūsų kardinaliai, nuo tavęs, nuo manęs. Pas mus nebuvom planšetį, mes sportavom, dirbom, dabar visai atvirčiai sėdė kompiuteris ir mažiau sportuoja, mažiau juda. Kur jų vyriškumas? Ir tas klausimas be galo opus, nes bent jau aš, realiai, aš buvau užaugintas mamos. Irgi, tai žinai. Aš to pasakysiu tiesą, nori pasakyti? Pasakyk tiesą. Mes visi vyrai užauginti mamų. Taip. 100%. Nu, galbūt 99. Tai bet va, iš tikrųjų tiesa yra tam. Tai dabar vat, man nerealiai patinka tai, ką tu darai. Tai, kad tu darai berniukų stovyklas, kur berniukai gali... suprasti, kas yra vyriškumas, pajausti. Vien tas buvimas, grinai vyriškoje energijoje. Patsanai, jo, bėga, nesamai. Kur galima mušti, žinai, galima ten kažkam suduoti. Nu, aš taip įsivaizduoju, aš ten nebuvau. Bet, nu, viską nepasakau, kad tėvai bus, kai neįsigastų. Nu, va, va, mamas išsigastų. Aš tikiu, kad tėčiai, tai sakai, normalu, ką, bernai pasipeša, viskas ok. Bet jo, tikrai dažnai mamas prižiūri ir sprendžia viską, ką, jo. Va, čia susiduriu su pačiu saugumas, ko, jeigu aš sakau, kad mamos jos nustabiai užaugina vaikus, bet mano galvo, kad vis tiek, jei, mama tikrai neleis, kaip ir kalbėjau, turbūt daug kartų pasikartosiu, kad mama niekada neleis berniukų lipti į medį, vienetai leidžia, nes būčiau kažkada auditorijoje vienoje ir klausiau moterų,
kurios leistų ir savo berniukų užliptų į medį kokį 10 metrų aukštį. Tai jis užsimuš. Neleistų. Bet jisai tai turi ten išlipti. Čia tikrai, oi, su medžiais aš... Kiek visi, mes visi laimė, aš neprisimenu, kad ne vienas nebūtų. Mes turėjom pažinti, ir buvo nukritę, buvo kažkas ir susilaužę, buvo ir susižalojo. Ir taip turi atsitikti. Bet mes vyrai, nu, mes kitaip nepažįstam pasaulio, mes tik patiriam, tada pažįstam. Nepatyriau. Vien tik tai žinios, pažiūrėti per telefoną ir suvokti neužtinka vyrų. Vyrų reikia pačiupinėti. Jeigu jis nečiupinėja, jis negali suvokti, jam neužtinka matymą. Čia vienareikšmiškai. Man tiesiog priminė iš karto, žinai, vat mano santykio su žmona ir bendrai vat vyriškumo balanso pokytį mūsų šeimoje. Nes anksčiau būdavo taip, net ir vat, nu, mes kiek dabar turim sūnų, kuriam yra 9 metai. Tai prieš kokius 5 metus tikrai sūnus negalėdavo lipti į medį, nes situacija šitą kontroliuodavo žmona. Ir aš taip dabar prisivedu, žinai, paskutinį kartą, kai buvo, ar į medį lipo, dabar jau nepamenu tiksliai kas, bet žodžiai žmonos, kur buvo, ne, gal nedarykit, ai, nu, bet jūs geriau žinot, kaip tai reikia daryti. Nu, tavars, jau tas įvyko perslaužimas, kur supran, nu, bernai jie visai kitai gyvena, jiem kitus dalykus reikia patirti, jiem rizika yra ir adrenalinas yra būtini, žinai, vien, kad ir tas testosterono tai labai, labai faina va, tas, kad jau pokytis įvyko ir tikrai džiaugiuosi, bet vėl, kad žinai, yra stovyklos, kuriuose tai atsiranda tas antspaudas, žinai, kas yra tas vyriškumas ir tada berniukai pamato, bet kaip aš gerai jaučiuosi, kai aš, va, žinai, galiu būti toj vietoje. Gali sportuoti, gali bėgioti, gali šokti vandenį, nervinti. Jiems duodami tokios galimybės. Nereikia įtikti kažkam nuolat, žinai. Niekam nereikia tik atvilčiai ir būti tik tai savim. Nusimti visas kaukės. Nors ir vyrų stovyklose kaukės, bet tai va tik. Visi nusimti ir tu pamatai, kad tas bičius, kuris galvo, kad jis labai rimtas, pasirodosi toks linksmi ir toks nerilus, bet neleidžia su. Nes visuomenė jis būtų nepriimtas. Nesuvoktas, nes jau per aukštus pareigas. Pamatai faina nubraukti tas visas jų pareigas ir lygtai tiesiog bičiui. Tiesiog bičiai. Ok, nu turbūt eisim tada į pabaigą. Kiek dar laiko tu turi? Aš turiu dar 15 minučių, bet manau, kad einam. Mes kuo anksčiau, jeigu spėsiu anksčiau, bus dar geriau. Žiūrėk, trečias dalykas. Gerai, trečias dalykas. Buvau sugalvojęs. Taip, trečias dalykas su moterim. Kaip greit mintis gali pasimesti, jeigu sąmoningumą prarandi. Neįtikėtina. Taip. Žinok, pamėčiau. Nesvarbu. Gerai. Einam tada į pabaigą paprasčiau. Ką patirtų moterį apie vyrus? Nes mes dažniausiai patiriam visiems vyrom. Ai, okei. Okay. Bet labai būtų geras, norėjau pradėti kiekvieną kartą dabar, kad patarimai moterims. Ką daryti okay. moterims su vyrais, kad vyrai, nu, galbūt jūsųsi ramesni, laimingesni. Tai ką labiau akcentuoti, žinai. Vat. Nes mes tai žinom skaudžiausias mūsų vietas, kai mums įdurė kažkur tai. Jo, geras, nu čia, nu žinai, turbūt, toks minčių. Aš tikiu, kad daug vis galim pasakyti, bet, nu, porą, vieną galbūt. Jo, aš pabandysiu gal išsikristalizuoti, kas man atrodo tokie svarbiausia. Tai kažkaip visgi, manau, reikėtų atras būdą atskleisti vyro tą tokį, nu kaip, išgauti iš vyrų tikrus atsakymus. Žinia, vyrai dažnai jie uždaro, nu aš čia kalbu vat, apie tos vyrus, kurie būtent jau išmoksta santykę su moterim būti pataikaujant, žinai. Ir jie dažnai slepia savo tikruosius norus, žinai. Čia nėra toks, žinai, tipsas, kurį gali pritaikyti, nu va taip, žinai, ateisiu namo ir pritaikysiu. Bet man atrodo, tai yra kardinaliai keičiantis santykius dalykas, tai yra ieškoti būdo, kaip vyras gali tapti atviras santykiuose su moterim. Dabar prasme, sužinoti, kuris, ką jis iš tikrųjų nori veikti, leisti jam pabūti su vyrais, nuvaryti vyriškoj kompanijai, pabūti, leisti. Ir vyrai dažnai, jie tikrai turi vidinį norą tą daryti. Nežinau, nuvaryti, pasitaškyti su vandens motociklais, su motociklais. Nu, vat, kažkur tokioj vat erdvėje, kur jie galėtų tikrai leisti savo adrenalinui, žinai, pilnu greičiu. Ir tada vat pamatysi moteris, koks vyras gali grįžti, žinai, energingas. Ir kažkaip vat, nu, išleisti juos pasiganyti.
Ir tokie dalykai yra dažnai, nes, nes moteris, kadangi jom prioritetas santykis, aš jai vėlgi, žinai, nereikia gal taip sutirštinti, bet saikim, dažnu atveju moterims prioritetas yra santykiai. Ir dėl to jų įsivaizdavimu vyrui reikia būti su jom. Nu, ta prasme, geriausiai viskas bus, jeigu jie nuolat bus kartu. Ir vyrui tikrai patinka būti su moterim, čia viskas yra ok, bet vyram, tu turbūt ir moterim reikia būt, pabūt moterų tarpę. Ir vyram yra būtina, absoliučiai būtina pabūti vyrų tarpę, pasijausti, žinai, ir, nežinau, pasidaužyti kardais, pasišaudyti kažkur, pasibėgioti, pasinuot. Čia gal toks vienas, žinai, ir man tiesiog tai yra susiję klausimai, žinai, tas atvirumo klausimas ir gebėjimas pajausti laisvę, tokia, žinai, kad tu gali pabūti vyriškoj kompanijoje. Tai dėl to noris pradėti nuo atvirumo, kad supras, ko iš tikrųjų tas vyras nori leisti jam eiti ir tą padaryti. Bet čia, žinai, labai keista apie tą klausimą kalbėti iš tos pusės, va, kaip sakėjim, patarimui moterį. Nes iš tikrųjų, tam, kad vyras tikrai pasijaustų laisvas, jis pats turi sugebėti ateiti ir pasakyti savo moteriai, aš šiandien varau plaukiot su bernais su jachtą. Žinai, ar šiandien varau šaudyti. Bet žinai, kas būna? Mamos, kas sako, nu, žmonas, brūkšnis mamos. Taip. Jo, jo, aš sakau. Būtent, bet vat, kai jisai sugebės pereiti per tą nu ir pasakyti, nu, aš taip noriu ir aš varysiu, vat tada jis pasijaus ir laisvas, ir stiprus, ir jeigu... Ir moteriai labiau patiks. Ir moteriai, taip žinia, čia tikrai. Bet vat, žinai, negali sakyti moteriai, kad nueik ir išmanipuliuok, taip, kad jisai tą padaryt, nes ir moteris tada jausis blogai, nes jis pajaus, a, čia aš galiu jo manipuliuoti, tai žinai, vėlgi, neatsiras pasitikėjimas, nu tokie klausimai, tai... Kažkaip... Aš kitaip pasakęs vyras, paprasčiausiai, paimkit jaušų savo į rankas ir patys priimkit sprendimus, man atrodo, gyvenimas taps daug ramesnis, lengvesnis ir... Nes tikrai, mano galva, jeigu pasižiūrėtumėt į savo situaciją, čia dauguma vyrų ir mano situacija, visi tą patį praėjo, visi tai turi ir negalvo, kad visi unikalus. Visi mes labai dažnai atiduodam vadžias moterim, bet pamirštum, kad ko mes iš tikrųjų norim. O žinai, gal vat moteriai, ką reikėtų padaryti? Reikėtų tiesiog nedaryti kai kurių vyriškų dalykų, žinai. Nu, jis nedaryti tipo, vyriškų dalykų. O pavyzdžiui, vyras grįžta savo, nu, tai ką šį vakar veikia, žinai, nes įprasta, kad moteris žino. Ir sakyt, nežinau. Tavo problemas. Ja. Sveikis, kas? Manas... Arba aš einu su draugiam susitikti, viskas. Ne, žiūrėkit, moteris geras patarimas. Jeigu vyras nežino, ką daryti, jis paskambina draugim ir išvažiuoja. Jo. Bet iš tikrųjų, tikrai. Pasijaus tada vyras, žinai, laisvas ir o, sakys, jama, tai ką aš šiandien galiu daryti, ką tik noriu, jeigu aš, žinai, varo, dabar jis boksą kriaušęs padažyti, nežinau, kažką tokio, žinai, tai man atrodo, nu, moterim tikrai reikia ne kažką daryti su vyrais, o moterim reikia savo moteriškumą puoselėti ir tiesiog yra tikrai, kas labai šitais klausimais dirba Lietuvoje, šią moteriškumo vystymas. Ja, santykių klausimas yra tikrai daug yra žmonių, kurie užsima ir... Džiaugiuosi, kad lietuviai darosi sąmoningesni ir linksmesni, tai džiugina. Man irgi, tikrai. Tai ačiū tau už pokalbį, ačiū... Tikrai įdomiai, mes čia įsisukom į tokią verpetą ir... Atrodo, galima gilin ir gilin, jis čia... Įdomių temų. Aš sakau, vat kartais mes sutikam su kuriais vyrais, sakau, 4-5 valandas prasėdėm, kad net mes daug įrašų jūs nematot realiai, kiek iš tikrųjų kalbama šią temą, bet faktas tame, kad tikrai yra apie ką pakalbėti. Ir ką nuveikti. Ir ką nuveikti yra dar daugiau, nes be abejo, jeigu mielas moteris nežino, ką daryti su savo vyru, atsiųskit į vyrų stovyklą, nes dažniausiai jūs ir atsiunčiat mane, tai spręsim tokiais klausimus, o jeigu vis dėlto esi vyras ir nori kažką nuveikti gyvenime, tai buvo geras, priimk pats sprendimą, ko tu iš tikrųjų nori. Ir didelis ačiū tau. Daugiau video įrašų žiūrėkite vyrai.eu arba YouTube kanale Donatas Kantakevičius. Ir ačiū tau už gražios dienos ir visiems vyrams ir gražios dienos. Ačiū. Ačiū.